Sausas Žalgirio krepšys. Per 2 minutės ir 10 sekundžių. Trečiame kelinyje Akselis Tupanas įsirėžė į varžovą ir užsidirba nesportinę pražangą. Ir rungtynės baigėsi. Akseliui Tupanui bent jau taip man pasirodė. Išvaro Jurgis Laurinavičius Akselį Tupaną. Taip, diskvalifikacinė pražanga. Štai toks Jurgio Laurinavičiaus gestas, susidūrimas. Ten buvo ir tarp žaidėjų. Jurgis Laurinavičius nesicackina. Taip, tokiu stiliumi žinomas šis teisėjas. Dar kartą epizodas, kuriame čia Akselis Tupanas norėjo pražangos. Oi, nu taip.